ką žmonės dirba. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia laida Ką žmonės dirba, prie mikrofono esu aš, Rasa Jusionytė, o su manimi studija Martynas Jučys. Labas, Martynai. Labas. Martynas yra geriau žinomas kaip tinklaraščio valtininkas autorius, subūręs tikrai labai nemažą auditoriją Facebook'e ir gvildenantis šiek tiek nepatogias temas. Jisai kasdien mums primena, kad galbūt tas pašaukimas, kurį mes esame susiradę, yra mum netinkamas ir kai mes prarandame motivaciją ir nusprendžiame jau nieko daugiau nebedaryti, tai mes vis dėlto turėtume patikėti savo svajoniam dar vieną kartą ir kilti ir jas daryti. Tai aš turbūt manau, kad tu esi modernus, nuodėm klausysi. Galbūt. Ir dalinantis žmonėm patarimus, bet labai smagu tave šiandien pasikviesti į laidą ir kalbėsim temą, kaip rasti savo pašaukimą. Nes atrodo, kad mūsų karta tikrai žino, ko nori, labai drąsiai žengia į darbo rinką, labai daug visko bando, bet kartais tų pasirinkimų būna per daug. Ir ką tada daryti? Bet simboliškai pradėkim laidą nuo, nes laida vadinasi, ką žmonės dirba, tai nuo to, Martynai, ką tu veiki visą dieną? Ką aš veiki visą dieną? Na, iš tikrųjų, šiuo metu toks periodas mano gyvenime, kad aš dabar rašau knygą. Ir tai yra pagrindinė mano veikla. Knyga bus išleista turbūt spalio mėnesį. Ji bus parašyta apie svajones. Tai yra toks trumpalaikis projektas, nuo kurio sėkmės arba nesėkmės priklausys, ką aš veiksiu toliau. O gal gali daugiau papasakoti svajones? Tai ką apie svajones? Apie svajones, kaip iš tikrųjų neapleisti savo svajonių, nepamiršti, nepalikti ir kaip jų siekti. Bet čia turbūt yra vienas pačių sunkiausių dalykų, nes labai daug mūsų svajonių atsitinka, mes jas vykdome tuo metu, kai baigėsi darbas. Ir pripažinkim, pareini namo, pasidarai vakarienę, atsisėdi, pasižiūri YouTube'ą ar kažką internete ar net televizorių ir jau nebegali, nebėra energijos. Tai Gali būt, bet iš tikrųjų gali būt svajonė susijusi su darbu. Gali būt svajonė nebūtinai, kad kiekvieną vakarą po darbo daryt, turimgi dar savaitgalius. Ir nebūtinai vienam daryt galima keliems žmonėms susibrūti. Čia tų svajonių yra daug visokių ir aš manau, kad yra daug įvairių variantų, kaip mes galim pildyti. O išduosi, kokia yra tavo svajonė? Mano svajonė šiuo metu yra, nepatikėsi, bet išleisti knygą. Ir čia labai rimtas dalykas, todėl kad patį savo tinklaraštį aš irgi pradėjau rašyti su tą mintimi, kad aš norėčiau tas mintis, kurias turiu, sudėti gražiai, tvarkingai į tokią išbaigtą, sakykime, filosofinę sistemą ir tai turėtų būti knyga. Bet iki knygos iš tikrųjų yra ilgas kelias ir tik tais dabar galų gale aš tą kelią nuėjau ir štai mano svajonė bus išleisti knygą, kuri bus apie svajonės. Labai gražu. Neseniai laidoje viešėjo Sausis, dar vienas tinklaraštininkas, lygiai taip pat kaip ir tu, Facebook'e subūręs didelį auditoriją. Ir jis jau neužilgo išleis antrą savo knygą ir jisai pasakojo, kad jam pačiam buvo didžiulis fenomenas, kad kai jis tik pradėjo rašyti savo tinklaraštį, jis lygiai taip pat ruošėsi knygai. Aha. Ir tik paleidęs tą savo pirmąją knygą, jis ją išpardavė per kelias valandas. Ir visiems leidėjom buvo beprotiškai keista ir absoliutus fenomenas, kai čia taip gali būti nežinomas rašytojas, nejo pasleidėjo. O paėmė, išleido knygą ir pardavė. Tai ar tu manai, kad tai yra apskritai naujųjų rašytojų duona pradėti kalbėti apie savo knygas ir rašyti tinklaraštį, kol prieš tai, kai ta knyga pasirodo ir tampa produktu? Aš manau, kad tam, kad žmogus pirktų knygą knyginė, jis turi arba žinoti tą žmogų, kuris knygą parašė, arba ta knyga jau turi būti jam labai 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 tiksliai atsakyti tą klausimą, kuris žmogui iškilės. Pavyzdžiui, žmogus galvoja, sakykime, kokią spalvą išdažyti vonios lubas ir apie tai parašyta knyga, kokią spalvą išdažyti vonios lubas. Tada jis tikrai pirks. Bet jeigu jis masto apie tokius dalykus, o ką čia gyvenime veikti, o kaip čia siekti svajonių, jam jau reikia kažkokio vis dėlto žmogaus, kurio pasitikė. Ir aš manau, kad tinklaraštininkai, jie per tą ilgą laiką, per tą savo ilgą rašymą, jie suburia žmonės, kurie jais pasitiki. Todėl tada jau galima, sakykim, tą knygą rašyti. Nes iki tol vėlgi tą knygą parašysi
niekas nežino, niekam netgi bus ir neįdomu. Aš tave trumpai pristačiau kaip žmogų, kuris kalba saviugdos temomis. Ir tu pats sakei, kad valtininkas prasidėjo nuo to, kad tu norėjai parašyti knygą ir turėjai daug idėjų, apie ką rašyti. Bet gal tu gali daugiau papasakoti, apie ką iš tikrųjų yra valtininkas ir kas tuo metu tavo gyvenimo dėjosi, kai tu pradėjai tinklaraštį? Valtininkas yra apie pozityvią gyvenimo filosofiją tiems, kurie neieško pasiteisinimų. Čia yra tokia frazė, kurią rasit pačiam tinklaraštyje. Tai visos tos idėjos, kaip reikia gyventi, visos tos religijos, visos saviugdos idėjos yra gyvenimo filosofijos. Kaip reikia gyventi, ką reikia daryti, kaip priimti sprendimus. Apie tai aš ir rašau, bet aš išrenku tokias, kurios yra pozityvios, nukreiptos į tai, kad nesėdėti ir liūdėti, o kaip galima veikti, kaip galima keisti pasaulį ir vėlgi neieškoti pasiteisinimų, kad ai, vis gerai. Bet vėlgi aktyviai kažką keisti, daryti, eiti. O aš pradėjau rašyti, kaip jau sakiau, todėl, kad aš turėjau daug minčių. Aš iš tikrųjų rašydavau anksčiau tas mintis sau. Bet kai rašaisi sau, tai gaunasi toks truputį netvarkingas dienoraštis ir norėjosi, kad viskas būtų taip gražiai sistemingai, nes vis dėlto minčių buvo pakankamai daug, susirinkęs iš įvairių šaltinių, norėjosi susisteminti. Ir tinklaraštis tam labai gera priemonė, ten tokie trumpi straipsniukai. Vieną dieną parašai apie kažkokią tai vieną temą, kitą dieną parašai apie kitą temą ir pačiam darosi aiškiau nuo to. O tai yra tos temos, kurias tu pats išgyveni? Daugiausiai taip, iš pradžių tai buvo tik tais taip, paskui jau aš pradėjau rankytis galbūt iš kitų žmonių patirties, galbūt kažką iš knygų, galbūt rasdavau susikirtimą, kad va, čia aš tą patyriau ir tą perskaičiau, vadinasi, galima aprašyti iš dviejų pusių. Tu neseniai parašiai straipsnį, kaip gyventi tarp idiotų. Ką daryti su idiotais. Ką daryti su idiotais, taip. Apie ką straipsnis? Papasakau klausytojams. Oi, straipsnis iš tikrųjų apie tai, kad labai daug tų, kaip aš sakiau, gyvenimo filosofijų, jos kartais yra priešingos. Pavyzdžiui, vieni sako, kad reikia klausyti tėvų, kiti sako, kad nereikia klausyti tėvų. Vieni sako, kad reikia valgyti veganiškai, kiti sako, kad nereikia valgyti veganiškai. O kai jau prasideda religija, tai čia iš viso karas. Tai kiekvienas žmogus turi savo skirtingą gyvenimo filosofiją ir jam atrodo, kad visi kiti yra idiotai. Ir ką dabar su jais daryti, kai mes gyvenam su žmonėm, kurie galvoja skirtingai negu mes patys. Tai straipsnio pagrindinė idėja buvo, kad iš tikrųjų mes nepabėgsim nuo tų žmonių, kurie galvoja skirtingai. Aš taip labai agresyviai pavadinau idiotais, iš tikrųjų buvo nemažai neigimo atsiliepimo, kodėl tu čia taip dabar. Bet turbūt čia labai gyvenimiška, nes mes išeiname. Bet reikėjo, nes žmonės iš tikrųjų jie supyksta. Jeigu jie pamato, kad kažkas masto kitaip, jie pasidaro pikti ir vadina kitus idiotais. Tai aš, sakykime, pavartoju žmonių kalbą. Tai mes niekur nuo to nepabėgsim, nes kartais mūsų artimiai irgi prisigalvoja visokių nesąmonių, ten reikia veganiškai maitintis, pavyzdžiui. Nebūtinai nesąmonė, bet atsiprašau visų veganų klausytojų. Va. O, pavyzdžiui, kokia močiutė nesupranta, kaip čia dabar galima ten tos mėsytės nevalgyti. Aš galiu papasakoti tą istoriją apie savo močiutę, kuri yra visiškai nuostabi moteris ir aš jau daug laiko nevalgau mėsos ir jinai nuo pat, kai aš esu mažytė, verda nuostabi vištienos sriubą. Ir prieš kokius 6 metus, kai aš močiutė 5-6 metus sakiau, kad močiutė aš nebevalgau mėsos, jinai vis tiek man išvirdavo tą savo sriubą, bet tiesiog išimdavo visą mėsą visai šalia manęs ir sakydavo, nu va čia tau. Tai močiutės galbūt negražiai žodžiais nepavadinsi, bet tikrai kartais būdavo labai sunku net ir savo šeimo žmogui paaiškinti, kad aš jau mąstau kitaip. Taip. Tai va, tai pagrindinė mintis buvo, čia aš taip ilgai prie jos, kad iš tikrųjų visus to žmonės irgi reikia mylėti, galima su jais gyventi, tiesiog jeigu nesugebi įteikti savo minčių kitam žmogui, tai tiesiog gali tą žmogų visada mylėti tokį, koks jis yra. Tokia buvo pagrindinė mintis. Aš visiems klausytojams norėčiau priminti, kad mes šiandien studijoje esam su Martynu Jočiu, tinklaraštininku, kurio pavadinimas yra valtininkas, ir laidoje kalbame, bet iš tikrųjų nekalbame, toj pradėsime kalbėti, kaip rasti savo pašaukimą. Ir visai einant prie laidos esmės, aš norėjau paklausti apie pašaukimo paieškas, ir ar tu manai, kad tu jau radai savo pašaukimą? Aš manau, kad galbūt aš nujaučiu savo pašaukimą, bet ką reiškia radau pašaukimą? Radau pašaukimą reiškia, kad aš jau toje srityje esu daug visko nuveikęs, jau daug pasiekęs, visi žino, ai, tu esi tas, kuris daro
tai, sakykime, jeigu mano pašaukimas būtų verslas, tai jau būtų sukurtas verslas, kuris generuoja pinigus. Aš taip jaučiu, kad tu visai nėra ratais. Ar valtininkas yra tavo kiekvieną dieną daroma veikla, ar tai vis dėlto yra tavo projektas po darbo? Ne, valtininkas tai nėra mano pašaukimas, aš manau. Aš manau, kad valtininkas yra žingsnis link pašaukimo. Nes bet kokiu atveju mano pašaukimas, aš jaučiu, kad tai yra labiau su kūrybinė veikla susijęs. Ne menas, sakykime, ne grožinė literatūra, bet kažkas tokio parašyt, nupiešt, parašyt knygą į tą pusę. Tai valtininkas yra žingsnis pašaukimo link. Aš kažkur esu girdėjusi labai gražią frazę, kad mūsų tėvų karta ar mūsų vyresnių brolių sesių karta buvo prozakų karta kenčianti nuo depresijos. Kas tas pračios problemas visuomenėje vis dar egzistuoja. Bet mes esame karta, kuri kenčia nuo nerimo. Nes aplinkui visko tiek daug yra ir šiaip Lietuvoje, tai, pavyzdžiui, aš esu pirmoji karta užaugusi laisvoje rinkti šalyje ir visko yra tiek daug. Ir atrodo, kad mes pradėjome daryti ir taip sunku fokusuotis ir susitelkti į vieną veiklą, nes laik atrodo, kad gali būti geriau. Gali dar kažką daryti. Tai ar tu kartais jauti, jeigu dar nedarai būtent to, kas yra tavo pašaukimas, nerimą ir ar tau tenka su juo gyventi? Taip, aš manau, kad nerimas yra toks nuolatinis dalykas, kai išeini ieškoti kažko, pats nežinai ko, nes žmonės nežino, kas tas pašaukimas. Pašaukimas tai yra kažkoks jausmas, bet jie nežino, kas tai per jausmas. Todėl jie eina ieškoti, patys nežino ko. Ir čia analogija galima įsivaizduoti tokią, kad išmeta vidury miško ir tau reikia rasti išėjimą. Nežinai nei į kurią pusę eiti, nei kaip. Aišku, žinai, kad eis ir išeis, bet vis tiek tas nerimas yra toks, kad kažkaip nesmagiai jautiesi, dar nesusitupėjai, kažkaip neradai savo to kelio. O ką tu patartum žmonėm, kurie turbūt beveik kiekvieną dieną eina į galbūt nemylimą darbą, arba žinodami, kad tai yra dar ne jų svajonė ir dėl tam tikrų priežasčių nedrįsta to daryti ir tikrai gyvena nerimo būklėje? Aš manau, kad nerimo būklės dabar mes taip paprastai nesumažinsim. Vis tiek pasaulis yra toks, kad viskas labai labai keičiasi. Ir netgi negali pasakyti, va, žmogui, tu moki tą, tai reiškia, jeigu ten, sakykime, dabar moksleivis, tau gerai sekasi tas, tai kai pabaigsi universitetą, dirbsi tą. Galbūt ten net tokio darbo nebebus, galbūt visi bus tik tais programuotojai, kurie ten dirbs su kokia nors virtualia realybė, mes jau net negalim nuspėti, kas bus. Todėl nuo to nerimo visiškai pabėgti nepavyks, tai ką mes iš tikrųjų galim tik tais padaryti, tai priimti tokį gyvenimą, kuris negarantuoja tokios pastovios ateities, tokios stabilumo. Vis tiek bus visą laiką šiokio tokio klaidžiojimo, nes tiesiog netgi jeigu žmogus randa savo kažkokį darbą, savo kažkokią profesiją, viskas taip greitai keičiasi, kad jį gali arba atleisti iš to darbo, arba tai įmonė bankrutuos, arba tas visas verslas taiga pranyks. Mhm. Kitu taip pasakoji, tai aš galiu papasakoti vieną mažą svajonę, kurią aš turiu, kurdama šitas laidas ar žurnalą. Man atrodo, kad kai aš buvau 11-12 klasėje, aš labai greitai išvažiavau. Aš net ne išvažiavau studijuoti į Londoną ir ten labai daug metų gyvenau ir buvau labai atitrūkusi nuo Lietuvos ir man visą laiką atrodo, kad čia nėra galimybių, čia kart nuo karto pasiskaitai žiniasklaidą ir atrodo, kad tau pasako, kad čia turbūt blogiausia šalyje, kurioje yra įmanoma gyventi. Ir aš, kai čia grįžau, turėjau labai gerų draugų, kurie grįžo prieš mane ir jų akimis pradėjau matyti Lietuvą ir man jie atrodo kaip pilna galimybių šalis. Ir tada, kai aš nusprendžiau grįžti į Vilnių, buvo sausio mėno, galvojau, pabandysiu patį negražiausią, darganiausią metų mėnesį. Ir atsimenu, einu gatve, jau padariusi keletą interviu, jų metu nusprendusi, kad Vilnius ir apskritai Lietuva yra turbūt kaip gražiausia paslaptis. Niekas dar nežino, kaip čia gera. Lik Berlyne prieš 10 metų. Ir ėjau pro Salomėjos Nėries gimnaziją ir galvojau, kad mano slapta misija, kurios nesakysiu, nes labai banaliai skamba, yra ta, kad moksleiviai, bebaigintis mokyklą, būtent arba klausydami iš tų laidų, arba skaitydami žurnalą, pagalvotų, kad visgi Lietuvoje yra labai daug visko, yra labai daug visko šviesaus ir labai daug karjeros galimybių, nes čia dar tiek daug gali padaryti. Ir kai tu taip viską pasakai, tai aš su tavim labai sutinku, kad iš tikro mūsų karjeros yra nebestabilios, mūsų nebemotyvuoja alga, sveikatos garantijos, mes žinom, kad jų reikia, bet mes renkamės darbą, kurį mylim. Ir dabar viską, ką tu pasakėjai,
įsivaizduoju, kad aš esu 12 klasės abiturientė, bebaiginti mokyklą, ir man reikia tai paaiškinti savo mamai. Kad ne, mama, aš nesirinksiu stabilaus gyvenimo ir aš noriu studijuoti kultūrinės industrijas arba kultūros vadybą, tarkim, nes tai yra mano pašaukimas. Tai aš manau, kad viskas labai paprasta. Tai čia net nėra klausimas, ar aš rinksiu stabilų gyvenimą ar nesirinksiu. Tiesiog jo nebėra, nes anksčiau kaip buvo? Anksčiau buvo didžiulis fabrikas, tu nueini į tą fabriką ir dirbi 20 arba 25 arba 30 metų. Dar net daugiau, galvodavo visą gyvenimą. Taip, o dabar tiesiog tokių fabrikų nebėra. Dabar sėdi programuotojai, kuria appsus. Appsą prasisintai, pasinaudoji mėnesį, po mėnesį ištriniai. Tiesiog nebėra tų tokių stabilių sprendimų ir jų vis mažėja. Tu dar esi kažkada rašęs, kad kažkada programuotojai buvo tikri moksliukai. Tai turbūt buvo viena nepatraukliausių profesijų. O dabar tai turbūt viena ir pelningiausių profesijų Lietuvoje ir tų profesijų, kurias renkasi masėmis. Taip, taip. Aš prisimenu dar tais laikais, kai programuotojai tai buvo, ai, tokie čia tas su kompais dirba, tai visai negarbinga buvo. O dabar pasikeitė. Ir dar vienas iš dalykų, apie kuriuos tu kalbi, apie kuriuos tu rašai, tai yra nenoras dirbti ofise, nenoras dirbti ne sau ir ką būtent su tuo daryti. Ir tradiciškai be kiekvieną laidoje aš ir paklausiu, kaip manai, kodėl šita karta nebėra laiminga dirbdama kitiem žmonėm arba nelaiminga dirbdama tam tradiciniam ofise. Aš manau, kad tiesiog ofisas jisai labai žmogų apriboja, nes dabar visi nori laisvės, visi nori dirbti pagal savo asmeninį kažkokį tai režimą, nori dirbti ką nori patys, o ofisas jau jisai įpareigoja pataikyti tam tikrą rėmą. Tai aš manau, kad žmonės galbūt bijo ne tiek pačio ofisus, nes tikrai būna labai šaunių ofisų, kuriuose tikrai labai smagu dirbti. Bet jie labiau siekia tos laisvės ir tos savirealizacijos ir tikrai tos laisvės galų gale siekia ne visi. Yra tokie žmonės, aš manau, kad kurie galbūt garsiau kalba už kitus ir jų balsas labiausiai girdis. Ir todėl, kai jie sako, kad va, mes nenorim dirbti ofise ir jie labai tai visaip afišuoja, dėl to mes dažnai tai tokius pasisakymus ir girdim. Taip, ir tai tampa mada. Bet iš tikrųjų, aš manau, kad nemažai žmonių yra, kuriems viskas tvarko, yra dirbti ofise, tuo labiau, kad, sakau, dabar yra daug naujų jaunų įmonių ir tenais visai ir smagu. Tu esi sakęs, kad yra labai graži frazė, kad yra nemandingų pašaukimų. Taip, iš tikrųjų, pastebėjau tokį dalyką, kad kartais žmonės, jie tarsi sutverti dirbti darbą, kuris yra nemandingas. Pavyzdžiui, galbūt tiesiog, nežinau, kaip dabar jaunimo tarpė ten kokia nors buhalterija, gal atrodo kažkas tai labai nuobodos. Lenkiu galą prieš visus buhalterius. Taip, aš irgi, iš tikrųjų tai yra labai įdomi ir kūrybiška profesija, mano nuomonė, bet gali būti ir daugiau įvairių profesijų, kurių galbūt aš dabar net, nežinau, gal koks, sakykime, elektrikas. Galbūt žmogui įdomu ten sujunginėti tuos laidžiukus, ten knaisytis kažką, tai yra jo pašaukimas, bet kažkaip nemadinga. Ai, čia tokia senoviška, kažkokia neįdomi, vat būtų programuotis, o tada taip, o čia. Tai aš manau, kad kartais reikia tiesiog įsiklausyti save, o ne tai, ką pasakoja visuomenė ir galbūt suprasti, kad tai, ką darai, iš tikrųjų yra tai, ką tu nori daryti. Nes žmogus be priežasties neatsiduria ten, kuris atsiduria. Aš manau, kad labai dažnai žmonės iš tikrųjų daro tai, kas jiems tinka, kas jiems skirta, tik tais vat prisiskaito, prisiklauso ir paskui ima abejoti. O tu gauni daug laiškų iš savo skaitytojų. Ar apskritai esi susidūręs su tokio tikro gyvenimo istorijomis, kai žmonės yra labai nelaimingi tame, ką daro, bet nelabai žino, kaip ištrūkti iš to. Arba nelabai drįsta daryti po kažką keistą. Taip, būna visokių istorijų. Iš tikrųjų, istorijos būna galbūt tokios, kai dviejų rūšių. Kai žmogus iš tikrųjų yra sunkioje padėtyje ir jisai nežino, ką daryti ir klausia patarimo, tai aš tada irgi bandau kažką tai pasiūlyti, kažką pasakyti. Ir kita rūšis laiškų yra, kai žmogus jau šitą praėjo, jau jisai žengė tą žingsnį, jau atrado, sakykime, naują gyvenimo kelią ir jis tada tiesiog rašo pasidžiaugti, žinai, o aš padariau, o man pasisekė. Ir čia tada man būna tokia motyvacija ir aš tą motyvaciją, sakykime, laikau pas save širdyje ar kaip ten pasakius ir tiem žmonėm, kurie parašo, kad va, man yra sunku, aš tada jiem tai perdodu, nes
jau aš pats žinau, kad ne tik aš kažką padariau, ne tik kažkokie mano draugai padarė, bet va, dar yra daug žmonių, kurie man parašė, jiem pavyko, vadinasi, gali ir tas žmogus kitas padaryti viską, ko nori. Mhm. Tai ačiū tau labai, dabar jau yra pirmos laidos dalies pabaiga. Visiems norėčiau priminti, kad čia ką žmonės dirba ir kalbam su Martynu Jočiu ir grįšim pro labai trumpas pertraukėlės. Ką žmonės dirba? Grįžtame į žinių radijo studiją, čia ką žmonės dirba, prie mikrofono su aš, Rasa Jusenytė, o šiandien studijoje tinklaraštininkas Martynas Jočys, geriau žinomas kaip valtininkas, ir mes kalbame, kaip surasti savo pašaukimą. Ir norėčiau tavęs paklausti, ar tu manai, kad, nežinau, kad tu esi labai daug savo projektų daręs po darbo. Taip. Ir mums žmonėms laiko atrodo, kad mes iš visko turime užsidirbti. Taip. Ir kai tu dalini patarimus ar savo tinklaraštyje, ar apskritai žmonėm, kuriam kartais pagelbėji, kai kalbi apie pinigus, ką tu jom pasakai? Aš manau, kad nebūtina iš kiekvienos veiklos užsidirbti. Todėl, kad čia iš Amerikos atėjo, kad va, reikia mes darbą ir iš savo hobio būtinai išsidirbti. Aš manau, kad labai daug yra veiklų, kuriuom reikia leisti pinigus. Pavyzdžiui, kelionės. Aš tai niekada net negalvojau, kad aš iš kelionių galėčiau išsidirbti. Bet aš tikrai nemažai keliavau ir išleidau joms nemažai pinigų. Iš tikrųjų, ir aš visiškai dėl to nesigailiu ir nemanau, kad man reikėjo ar kokią kelionio agentūrą steigti ar dar kažko, nes tai man yra tiesiog neįdomu. Man šitoj srityje man patinka būti vartotoju. Ir aš to visiškai džiaugiuosi. Bet čia turbūt yra labai daug sėkmės istorijų aplink mus ir mes galvojam, kad atidaryti, tarkim, kelionio agentūrą yra ne taip sunku. O iš tikro, kai viską įsigilini, tai turbūt tuo momentu jau atsidarę savo agentūrą, kai jau galėtum pakeliauti, turbūt net nebenorėtum keliauti, nes jau būtum toks pavargęs, kad norėtum tiesiog parejus namo šiek tiek pailsėti. Gali būt, nes iš tikrųjų, pavyzdžiui, iš tų pačių muzikantų yra tekę girdėti, kad kai jau parduodi savo muziką, ar ten kažkokį albumą sukuri, kurį jau perka, sako, kad tada iš viso pasikeičia tas pats kūrybinis procesas ir jau tada galvoju ne kaip save išreikšti, o kaip čia dabar tą pinigą pasidaryti iš to savo kūrybą. Ir sako, jau pasidaro tiesiog nebeskanu. Labai lengva yra prasti tą džiaugsmą. Taip, pamiršti taip. Savo misiją. Bet jis sakė, jis net rašė straipsnį, kad už savo pašaukimą reikia daug paukoti. Taip, iš tiesų. Ką tu turi omenyje? Visų pirma, bet koks pašaukimas tai yra vis tiek veikla, ką mes norime veikti. O veiklai reikia laiko. Tai reikia surasti laiko. Kartais reikia pinigų, pavyzdžiui, kelionėms. Iš tikrųjų reikia tų pinigų ir neperki kažko kito, bet perki, sakykime, kelionę. Kartais pašaukimui reikia paukoti negi draugystę su tam tikrai žmonėm, nes tikrai nemažai tokių istorijų girdėjau, kad pradeda žmogus domėtis kažkokiais tokiais dalykais, galbūt mažiau tradiciniais, ar ten kokia joga, ar ten į tas pačias kelionės pasineria, viskas, jisai nebeturi bendrų temų su buvusiais žmonėm, jam tiesiog natūraliai atsiranda naujų draugų. Ir kartais sakau, netgi draugystės tenka paukoti, netgi poros išsiskiria, pats tokių dalykų mačiau. Bet aš nežinau, aš tas visiškai nepažįstu, mes niekada prieš tai nesame kalbėję, bet kaip tu pats, kai pradėjai savo tinklaraštį, ar tu daug paukoji, kad būtum kur dabar esi? Iš tikrųjų, tas tinklaraštis kaip ir buvo toks nedidelis projektas po darbo, taip jis iki šiol toks ir yra. Toks pakankamai nedidelis projektas. Kaip jau minėjau, dabar mano pagrindinė veikla yra knygos rašymas, kuris susijęs su tinklaraščiu. Tačiau vis dėlto veikla skirta knygai atima daug laiko, tinklaraštis lieka kažkur vis tiek vakare po darbo. Aš nemanau, kad aš jam paukojau labai jau daug, bet tas laikas, kurį paskiriu, vis dėlto galėjau kažką kitą daryti, ar ne? Tai be abejo. O, kiek daug yra veiklų, kaip norisi ir pabėgoti kartais, ir net sporto laiką kartais aukoji tam, kad dirbtum tuos darbus po darbo. Na. Norėjau dar pažaisti su tavimi žaidimą čia studijoje. Gerai, pabandom. Įsivaizduokim, kad aš esu žmogus, kuris galbūt nemėgsta savo darbo, galbūt, gal nemėgsta savo darbo, bet žino, kad nėra radęs pašaukimo. Ir aš tavęs klausiu serijos klausimų, o kadangi tavo darbas yra žmonėm patarti,
tu man patar, ką man reikia daryti. Tai čia turbūt gausis kaip tokia, ar sesija su koučeriu, ar sesija su psichologu. Na, įdomu, kas čia bus. Pažiūrėsim. Tai aš noriu kažką daryti, aš noriu rasti savo pašaukimą, bet aš nežinau, kas tai yra. Tai iš tikrųjų reikia bandyti daryti tai, kas įdomu yra paskutiniu metu. Galbūt kažkokia yra svajonė, dabar vat, atrodo, aš noriu būtinai tai padaryti, tai reikia ir daryti. Padarysi ir, pavyzdžiui, nesigaus, pamatysi, kad visiškai nepavyko. Tada suprasi, kad tai yra ne tavo pašaukimas ir bandysi daryti kitą dalyką. Ir tai bandymų ir klaidų metodu vienas po kito galų gale atrasi. Aš tau be galo pritariu, mes prieš tai įrašinėjome laidą ir sakėm, kad klysti reikia kuo greičiau. Žmonės bijo klaidų. O kuo greičiau suklysi, tuo greičiau žinosi, kad tau su šituo dalyku yra nepakeliui. Gali būti. Čia iš tikrųjų yra tokia magiška frazė, kai aš paklausiu žmogaus, kuris tikrai žino, ką jis nori veikti gyvenime. Ir dažnai tai būna veikla po darbo, tarp kitko. Ir kaip tu sužinoji, kad tu nori tai daryti? Gi sako, pabandžiau ir patiko. Mhm. Tai iš tikrųjų reikia pabandyti. O gerai, apverskim klausimą aukštyn kojom. Ką daryti, jeigu aš turiu per daug idėjų? O čia aš irgi tą bėdą turiu, iš tikrųjų. Tuomet nieko kito nepadarysi, vėlgi reikia daryti tą patį. Paimti kažkurią vieną idėją ir ją įgyvendinti. Kaip išsirinkti tą vieną idėją? Tai irgi kito dalyko nebus, tiesiog reikia ar kažkokiu būdu ištraukti burtus, ar padaryti, priskirti kažkokius tai balus, irgi internete pilna visokių metodų, kaip galima išsirinkti prioritetus, ką nori daryti. Bet realiai tavo patarimas yra fokusuotis ties viena idėja, daryti vieną. Nebūtinai viena, iš tikrųjų, galbūt jos pakankamai nesikerta ir galima kokias 2-3. Čia žiūrint. O mes neperdegsim? Kiek yra laiko, kiek yra pinigų, kiek yra galimybių. O ką daryti, jeigu aš turiu idėją, bet neturiu pinigų? Vėlgi, su pinigais, kiek man pačiam yra tekę bendrauti su žmonėm, kurie turi daug visokių didelių idėjų, sako, ai, bus tų pinigų, svarbiausia idėja. Iš tikrųjų, man yra sunku pasakyti paprastam žmogui, kaip čia dabar tie pinigai atsiranda. Bet tu esi finansininkas, ar ne? Taip, aš apskaitau pinigus tada, kai jie jau yra. Aha. Aš jų nesukuriu, pinigus sukuria verslininkai. Tai aš vėlgi nemanau, kad reikia fokusuotis tą pinigų, sakykim, uždirbimą iš tos idėjos. Bet vardant tos idėjos, kartais iš tikrųjų reikia padirbėti tame paprastame darbe. Tikrai yra, vėlgi, daug istorijų, dažniausiai koks nors keliautojas tinklaraštininkas, kuris užsidirba iš savo tinklaraščio, nuo ko pradėjo. Nuo paprasto darbo ir dirbo ir užsidirbo ir esu netgi matęs tokį skaičių, vat, kai jau užsidirbi 20 tūkstančių dolerių, tada gali mesti darbą ir pradėti keliauti. Vėlgi, nežinau, ar tas skaičius mums galioja ar negalioja, bet tiesiog žmogus dirbo nemėgiamą darbą tol, kol sukaupė pinigų. Aš keliaudama susitikus tokį nuostabų australą, kuris pusę metų valgė vien tik tai konservuotas pupas, nes labai stipriai taupė, kad galėtų savo keliauti. Tai turbūt reikia ne tik ieškoti pašaukimo, bet ir tam pasiryžti. Taip. Net jeigu pupas reikės valgyti. Bet kadangi esi finansininkas, aš tavęs labai norėjau paklausti, kokį patarimą duoti žmonėm, kai jie sako, kad vat aš su pinigais elgtis nemoku? Čia iš tikrųjų tokio klausimo nesu sutikęs, labai geras klausimas. Aš manau, kad pagrindinis dalykas, ką daro įmonių vadovai, kurie irgi nemoka dažnai elgtis su pinigais, tai jie daro tai, kas liepiama pagal įstatymą. Tai yra sudarinėja biudžetus ir veda apskaitą. Tai vėlgi, jeigu nežinot, kaip elgtis su pinigais, čia ir tom pačiam kelionėm yra patarimas ir bet kokiai kitai veiklai susiplanuoti. Atsidarykite Exceliuką. Taip, atsidarykite Exceliuką, susiplanuokit, kiek tų pinigų reikės ir kai leidžiu tos pinigus, irgi nors kažkiek. Turbūt vienas kūrybininkas dabar tiesiog varto akis ir tikrai nepradeda planuoti kelionę nuo savo Excelio biudžeto. Gali būti. Ką man daryti, jeigu aplinkiniai nepalaiko mano idėjas? Čia iš tikrųjų dažnai tai būna, jeigu tai yra draugai, vėlgi, kaip sakiau, neišvengiamai draugų ratas pasikeis, todėl kad jeigu staiga gyvenimas buvo vakarėliai, šventės ir taip toliau, ir dabar staiga nori keliauti. Arba darai darbus po darbo, tai visok nelieka laiko. Arba darai darbus po darbo, taip. Natūraliai pasikeis draugų ratas, todėl kad tiems nebeturi laiko, atsiranda nauji draugai, kurie užsiima tomis veiklomis, kurios tau įdomios. Bet jeigu tai yra artimi žmonės, tada jau
yra, iš tikrųjų yra sunkiau ir tada vėlgi toks abipusis turi būti priėmimas vieni kitų. Tu turi priimti tuos žmonės, kad jie galbūt tau ir nepritarė, galbūt jiem atrodo keista, ką tu darai. Čia kaip tai močiutei tie veganai atrodo keisti. Mm-hmm. Močiutė turėtų kažkaip priimti tuos žmonės. Tai nebūkime močiutėmis. Taip, bet ir žmonės irgi turi priimti tą močiutę ir suprasti, kad jie keista. Gerai, laida jau visiškai bėga į pabaigą. Tai paskutinis klausimas. Šiaip aš tau šitą klausimą norėjau užduoti jau turbūt visą savaitę. Aha. Ir tada pagalvojau, kad aš jį ir sau norėčiau užduoti. Tai aš tavęs norėjau pabaigai paklausti turbūt tokio labiau dvasingo klausimą. Ir kuo tu gyveni, kokia idėja ar ką savo esi pasakęs, aš pažiūrėjau galiu duoti pavyzdį, kad visą šią savaitę savo kartoju, kad reikia daugiau miegoti, nes jeigu aš neišmiegu 8, kartais net 9 valandų, manau, ko reikėtų, tai aš neturėsiu energijos įkvėpti kitus, dirbti darbų gerai ir prisipažinsiu, man tai nepavyko šią savaitę, ne dieną turbūt, o ar esi kažką savo pasakęs, ko tikrai labai bandai laikytis ir kažkaip strateguoti ir dėlioti viską? Paskutiniu metu iš tikrųjų aš galvoju, kaip čia man labiau, sakykim, labiau disciplinuotam galbūt būti. Nes knygos rašymas yra tokia veikla, kad labai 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 esi laisvas daryti, ką nori, kada nori. Ir išsiderino man ir dienotverkė, ir miego ritmas, ir viskas. Tai aš dabar noriu sugrįžti į tokį tvarkingesnį gyvenimą. Tai to aš tau ir linkiu. Ačiū. O visiems klausytojams norėčiau padėkoti, kad klausėt. Martynai, ačiū tau, kad atėjai į laidą. Ačiū, kad pakvietėt. Ir kalbėjom su Martynu Jočiu, kuris yra valtininko tinklaraščio autorius. Čia buvo Ką žmonės dirba ir Rasa Senytė. Laidos įrašą galite rasti Žinių radijo svetainėje www.žiniuradijas.lt. O laidos klausykit kiekvieną pirmadienį 16:05. Ačiū ir iki. Jūs klausotės Žinių radijo.